Noriu baigti apie amžinatilsį Pukinską, kadangi mes buvom draugai. Ir čia uliečia amžinatilsį Petku. Nu, ten buvo taip, kad mes savaip jį paaiškinam. Tai dabar valdžia ėmėsi, reiškia, gudrybį ir nežiūrint to, kad kitam lageriai yra tas, kuris man surišo, paprastai nemesdavo vieno lagerio. Ir jie keletą lietuvių dar paėmė, ir man kartu ir į 7 lagerio zoną. Ir dabar... Mordovija. Vakarienės metus, reiškia, aš atsėdau valgyti, ir jis tiesiai su bliduku prieš jis man atsisėdė. Pradėjusi. Nu tai buvo, reiškia, kada jau į lagerą atvežėm, tai kiekvienam davė pasirašyti tokį popierį, kad už galvą, galvą, jeigu ką užmušė, mirties bausmė. Nu ir pasirašiau, kadangi tai buvo privalomas dalykas, nežiūrint to, tą pačią naktį, tam barakį, kur aš mėgoju, buvo vienas užmuštas kalinys, bet jau surasti nesirado galų. Va, tai žinau, kad čia provokacija, tai aš nusidavau, kad nematau, bet jausmus labai netikis, kažkaip supranti. Nu, jis gal čekistų panisparuotas, kad tu lysk į akis. Išprovokuotų, jo. Kad komplektų kokį iššaukt. Nu ir aš papasakau skaitis Pukinską ir Pukinskas sako, žinai, kad aš jį nuimsiu. Nu, jis buvo karingus, reiškia. Bet buvo kunigus Mocis tenai. Ir skaitas toks jau apaštališkus labai ir... Tai dabar reikia pasitarti su Mocim. Ir Mocis sako, žinot ką, pirmiausia, negalima daryti tokių dalykų vienam. Turi būti, reiškia, kažkokia organizacija, ar kas, o vienas, tai čia asmeniškumas. Antras dalykas, reiškia, jis dabar nebepavojingus, visigi žinom, kas jis toks. Ir trečias dalykas, jeigu jį dabar sunaikinsi, visas nuodėmės, reiškia, jo nuodėmės kris tau. Gal jis padarys dar atgailą, būdamas gyvus, o to atėmė galimybę. Tai va tokį būdą atbaidė ir lyka. Bet aš, kada jau įsirengęs pasilesuoti visai, jis demonstratyviai, reiškia, jis vaikščiodavo galvą, iškėlis, reiškia, viską. Kiti buvo bačelis, tai tikrai jis toks jau prie lietuvių nesublatina kažkaip, reiškia, nu, ne. A jis, reiškia, buvo ikirus. Kavaliukas toks buvo, nu tai jis lietuvis, bet pavardė tokia kaip ir ukrainiečiška. Jis dirba Pečkorio katilinį. Sakau, žinai, doktor man lamelė, aš sulaužęs jam kojus, jis tegu ubagus išvažiuoja, jis man atkalbėjo, kad nu, Jonui nereikia. Nu kas, reiškia, iš to, atau tiki bus bausmė. Na ir taip jau jis ir išėjo. O kiek jis buvo 10 gavęs, ne? A, 10 metų. Ir sėdėjo visus jo? Visus. Bet jis dirbdavo, ar tenai dirbdavo, skaitis. Gajauskas sakė, gulėjai ant stoko, kur viršininką kabinėti, kur. Ir girdė, kaip atėjus pradėjo skūsti, reiškia viskas, skaitis. Tai šitą žinojam, bet... Nu, tai dar iš pradžio lietuvių mat nežinoja, kad jis, reiškia, toks, tai... Dar jį apmūšati, gerokai apmūša, bet kad būt žinojai, tai būt jam jau, skaitis, atitrankė, būt jau užtekė. Jį žinojo tik tai taip, kad jis skundė kameras draugų, kad jis buvo smaiks nežinojo, o vėliau tai visi žinojo. Tai va. Ir buvo ir iš lietuvių tokių, nežinau, kokią tai politiką vedė, kad reiškia su visais geri. Žino, kad parsidavė bjaurybės, reiškia viską, tai vis tiek tu nusišypsta jam, tai biliardas, jais kartu supranti badą. Na, gal galvoja, va, tai reiškia, dais iki viršininkų, tai reiškia, tai tada jau supranti, bus kitokia nuomonė, kad jis neprisipingus, reiškia, labai svarbu buvo šitie dalykai.
Tai o šitų, kad parašytų tos prateikimus, tai jie visų neskelbdavo, kai kuriuos tik tai. Aš šiaip tai jie labai stengdavos, kad žmogus ir man siūlė. Nieko pas tau nėra per daug, sako, taigi parašy, kad tu buvai jaunus, tavęs su klaidinoje, ir tu prieš tarybą varinę daugiau nekilis ir važiuok namo. Tai aš sakau, kad matai, jūs darėt visą, kad visą man liepėt pasmerk savo praeitį. Tai va, tai jau nesutariam. Ir paskui, kada nuvežė į Uralą, į 36, tai sutikau po šitą va, Joną Šilinską, suspažinom ir Kudirką atvežė. Ir dabar jie susidėjo su Ruskeliais, žinai, ir tie bado streikus skelbė, ieška, supranti, kokių teisių. A Kudirka man sako, man labai skauda galva. Tai sakau, a kodėl tau taip skauda? Man sako, mes badaujam. Simai sakau, tai kaip čia dabar yra, supranti. Tai mat, mes su Ruskeliais, jie statusą nori, kad čia politinių kalinių pripažint. Sakau, taigi baik. Sakau, aš vat nuveinu į tas pievas, kur jie badauja, jie supranti, gitarą daužą šokoladus valgo, aš kur juos gaunat, aš nežinau, badauja. Ir jis nueina, pas juos ir sako, sakau, tu mes greitai, kad nutrauk. Jis nueina ir pasako, jų kompanija, aš pradžio nebuvo darbo, suvežė jokio darbo, nu tai, reiškia, patikrinus praėjai ir vėl, kad kas ką nori. Ir jis pasako, kad man skauda galva ir aš badą streiką nutraukiu. Tai jie jam pasakė, kad neprilyčna, bet jis vis tiek nutraukė. Ir dabar užeina į parduotuvę, a jam buvo, kaip iš kitą lagerį iš Mardovijos važiavo, tai buvo nuimta parduotuvė. A čia pardavė šitą parduotuvę, tą supranti, pardavėje, matyt, buvo žmoniška. Ir kas ten yra, tik na jos priklauso, jeigu gali iš miesto papergalį ir viską. Jis eina pasitikrinti, kad jis nori pinigų išsimušti, iškia kiek. A, tai kiek nori, sako, nu, 5 rubliai priklauso. Tai jis įsimušė, ar nuotaika pas jį tokia gera, kad ir sakė, tai viskas. Ir tikrai buvo nuimta, čia, kad jam leido nusipirkti. Ir paskui jis man sako, Jonai, nežinau, ar tau sakyti, ar ne, aš turiu dar vieną dalyką. Sakau, Simai, jeigu tu būtum senas kalinys, tai aš sakyčiau, kad nesakyk, man nereikia jokio krūvė. Bet tu esi jaunas kalinys, tai sakau, jau beveik patarčiau, kad tu pasakyk, ką tu žinai. Jis pradeda sakyti, kad Ruselį kasas pasikasimų, supranti, iš pirties ir kviečia jį. Ait, į tą pasikasimą, bėgs visi. Ir dar plius, liepia paimti iš kadžionę laikradį, iš manį. A, laikradžių buvo visi ištrausi, rankinį neturė, bet kas turėjo tokį stalą nedidelį? Nu, tą žadintuvėlį tokį. Tu nelėtė. A, tai dar nori savo pirmanį įtraukti. Žino, kad ta lagerį aš turiu tokį, ne tu va. Tai sakau, Simai, dabar reiškia gerai, kad pasakėjai ir va, kai bus. Kai tu įlysi kast, gal ne pirmą kartą, gal antrą kartą, ar trečią, tau ir ras. Ir tu turėsi išduoti, ne du, ne išduosiu daleiskim, bet taugiai išveši Vladimirą ar kankins. O jie juoksis. Ir jis paklausė, nebeina ar čia. O brač valdžia sujūda. Mato, kad aš su juo vaikštų. Ir aš dabar įtariu, bet nežinau, ar tai buvo. Rusai lietuviškai nesupranta. Tai aš taip įtariu, kad kadangi su Kudirku vaikščiodavom, tai aš matau, kad tuoj prisistato, reiškia, klapčiukus. Žiūri. Tema, kokią kalbam. Tai dabar jie, kai nesupranta lietuviškai, tai aš manau, kad jiem buvo duoti magnetofoną, kad užrašytų. Galėjai būti. Ne, nu, tai dabar laikus toks buvo. Tai, sakau, Simai, tu, kai aš keisiu temą, tai tu nesidaryk nieką ir tu keisk. Ir paskui mat nusibodo jam, jis iššaukė vienas ik latvis kagabistas. Martuzansa, ne? Turbūt pavardė. Aš buvau užsiminęs pavardė jo. A, taip maloniai, tu buvo raudumo, reiškia. Sako, kad Jonis,
aš jums turiu pasakyti labai gerą naujieną, o sakau, man tokių gerų naujienų baisiai rašė. A, tai jis kaip trenkia kumštis talon, kiek tu persiekiau su lietuvius? O, sakau, va čia tai naujiena tikrai. A, ką aš darau? Tugi lietuviam neleidi per zoną pereiti, sakau. Palaukit, palaukit. Sakau, tik gal konkrečiaus, kad tikrai gal aš ką netaip darau. Sako, mes pasišaukam ne tau pasakyti, kad tu mum pasakytum, kas čia dedas. Nu, tai sakau, čia iš pasakų pasaulio. Tai pereit neduoda. Tai jie tada sako, a kodėl tu draugauji, pavyzdžiui, su Šilinsku ir su Kudirku? O ne draugauji su Mikalausku ar kitais? Taigi sakau, kad reiškia, režimo taisyklės nėra parašyta, kad su Mikalausku reikia draugauti, a su Šilinsku ne. Nusikaltim. Jeigu būtų taisyklės tokios, sako, aš pagalvočiau. O kadangi aš nieko nepažeidžiu, tai aš draugus pasirenku. Mato, kad neišeina. Bet jie veda, nori man priminti konkrečiai. Tai sako, ar tu supranti, kur mes vedam šitą kalbą? Sako, tikrai nesuprantu. Jeigu aiškiau pasakytume, tai gal suprasčiau. Sako, gerai, pasakysiu baiškiau. Nemaišyk saugumui, ar supratai dabar? O dabar, sako, tikrai nesupratau. A, aš maišau. Bet jie batą, kad supratau, kad nebūkit. Tai sako, Kudirku tu pasadinai. Reiškia, čia ant kelių mėnesių, tada tas, kaip jūs vadinasi, reiškia. Pakate. Pakate, aha. Sako, ir sako, jis tavo keikia dabar. O, sakau, skaitas, atsiprašau. Sakau, jis ir jūsų nekeikia, jis keiktis nemoka. Ne, tai ne ta prasme, kad matys, bet bendrai, kad per tą visi sėda. Tai sakau, aš jūsų gižinioju esu. Jeigu jūs padarėt klaidą, tai jūs jį paleiskit, man pasadinkit. A, ir vat šitą aš bijojau, supranti. Ir Kudirka pats sakė, sako, tau, a tu nebijai, reiškia, tau, ne tai... Bet aš negalėjau skaitas palikti, reiškia, tautiečiai, matau, kaip vedžioja už nosės, kaip žmogų traukia, supranti, į prapaitį ir nepasakyti, reiškia, tai, nu, iš dalies tai taip, matai, buvo toks žiprė. Tai Algis. Algis. Irgi 25 atkalo. Tai persintimo punktį jis susitiko Bukovskį. Ir jam sako šitaip, jeigu nuvažiuosi į 36, būtinai susitiks su Kadžioniu. O ten gerašo. Tai tas Bukovskis dabar kur gyvena Anglijoje, ne? Jo, jo. Jie dabar, jie dabar nežina, bet sako, kad būtinai su Kadžioniu, tai dabar davai Kadžioniu persigą. Ne pasimatymu nieko. Randa priežastį nuojimą iš kartus. Atmenu buvo toks Cukanovus, prisimeni? Ruselis. Prisimenus. A, ir buvo Piotrovas režimo viršininkas, jis toks kaip ir psikas. Tai jis, reiškia, daužo visko kojom, trypia, kas papuolas, padėklų šitus, kur valgyt nešo, nuvėjus, tai sudaužo. Kai įleidžia į zoną, tai jis priskalda skedrų. Ir aš paskutinis metus tai paprašydavau, kad duonas atneštų iš valgyklas rytą. Duona būdavo jau ant stalo, kartais būdavo normas, bet jau paprastai kiek nori gali jimti. Prirakyta, kiek nori, taip. Tai sako, atneški duonas, aš šitų neįdavau tos buzos, reiškia, rytą. Nu ir dabar Piodaraus, tas režimo viršininkas ateina, reiškia, tai čia pirmiausia atbėga prižiūrėti, padėjom, supranti, nu tai susikelia visi. Iš paskas jis ateina. Ateina ir jeigu nepasikėlis kas, viskas. Ir Cukanovus guli. Jis sako, Cukanov, padėjom bum. Sako, jie tebe paskūdą pakažu, padėjom. Sako, tvoj mano, jie tebe kak dam. A čia nieko nėra, yra čiornai toks buvo. Ir aš. Ir įsigandys režimo viršininkas ir išbėga. Dabar einam jau į darbą, Cukanovui Kadžioniu storanu. Veda į štabą. Aš jau žinau, kad... Tai dabar...
toks geras jau, aš prasidariau, padažyti, at aš Čiornai rašo pareiškimą, ką jis girdėjo. Jis parašysiu, aš ir gatavau žmogų, viskas. Jo, grasina viršininkui, supranti. Ne tai jis, dabar tas išeina, man šaukia, jie toks geras, saka, nu, kad žiūrėjus, jas matrėjau, atpaložinę Sudaniją, tam, ir, iškia, jis visio parėti, viskas. Ate pirmo atskažyte. Aha, jūs buvot, reiškia, ryte sekcijai. Sakau, buvau. A jūs girdėjote, reiškia, kaip Cukanau su manimi elgės, kaip man grasina? O sako, negirdėjau. Tai sako, vai glupoj, ili vas ušėnėtų. Sako, nu, nemnožka glukavatai. Vana Cukas! Išgelbėjau. Cukanau. Dabar. Sakau, aš tenai spintutį dariau tvarką ir sakau, čia kiekvieną dieną visokių triukšmų sekciją, aš jūs ne, tikrai nieko negirdėjau, nieko negaliu pasakyti. Glukoj, sakai, ir išėnė, buvo atsūdą. O pasakyt, kada disidentai pas jūs pradėjo važiuoti į, reiškiasi, pas politinį, tai buvo po karinį, reiškiasi, politinį karinį, o pasakyt, disidentai prasidėjo, reiškiasi, ir jie pas jūs patekdavo. Jo, jie sugalvojo daryti visokius eksperimentus, atmanu, buvo žemos metus ir 27 laipsnį, tai Sibirį nedaug, bet vis tiek. Ir jie dabar, taip, darbovietį, gali avėti, ko nori, einant į zoną, turi nusiauti veltinis. Nu ir dabar čia atsirado, reiškia, daugiausiai nori supranti šitos senį tie klausą. Liepyti, nusirengti su nuogusais, reiškia. A, jau pavargi žmonės, aš tai nebuvau jaunas, bet ne, tai aš jau veltinį nedėjau. Aš jau prie jų prisblatinau, kaip jau bus, tai bus, reiškia. Ir dabar mato, kad aš 25-inis, tai jie nori šitos, va, disidentus. Paim. Dabar aš ateinu, pažiūrėsiu veltinis, reiškia, prakadį. Nenoriu, reiškia, man buktai nematė, kad... dabar Kavaliaus ateina basus visai. Basus 27 šalčiai. Nėra ko daryti, dabar prakadį, suprantėjau, negaliu laikyti. A kitų neleidžia, naujus batus pastatė, reiškia, vat, jiemkit, tik tai, reiškia, veltinis padėkit. Nu ir nieka, jie... Nepadėjo, tai jos gal ir baudė kitus, taip kiek, aš nežinau, bet jie, reiškia, toks eksperimentas. Ir dabar atvažiuoja Kavaliovai žmona į pasimatymą. Duoda, reiškia, tai gal valandą, gal dvi, reiškia, ir būtinai karininkus stovi ir klauso, ką tu šnekėsi, ir kad matyti, kad nieko neperdėtų. Tai žmonai sako, tu dabar, reiškia, atidžiai klausyk, aš to pasakosi. O karininkus jis dabar nebegali jo palikti. Ir kai pradėjo pasakot, kaip čia supranti, koks pastičiovimus iš kalnių, kad 27 laipsnį šalčia supranti, išrengė kalnius, reiškia, jis basas įėjo į zoną. Prikratai, supranti, jau tas rak buvo prie jo. A tas Kavaliau sako, tik, kto lūčiu znaet, ką gavarit svojo žinu, ja li ty? Jis negali palikti, jam priklausom. Tai visokius. Bet, matai, išeidavo, bet kokie žinios išeidavo. Ir tu, Jonas sakėjai, kad kai mani, matai, mani išvežė iš pradžio, kada jau baigės bausmė, tai atėjo, matai, karininkai įsišaukė kagabistai. Ir man sako, tai kur važiuosim, sakau, į Lietuvą, aha, gerai, tai kokį kostiumą, tai sakau, kad matai 25 metai, sakau, aš pripratęs prie šitą, tai aš su šito važiuosiu. O sakau, ten sugrįžęs, tai matysiu, pagal kišenę, pagal spalvą, koks man tiks, tai pagal galimybės, nusipirksiu. O ką kalbėsiu? Aš sakau, tai ką galvoju, to ar kalbėsiu? Tai sako, jumgi bus labai blagai. O tai sakau, a jūs tai kaip, jūs vieną galvojat, kitą kalbą, tai jūs gyvenat. Už šitą, parodžiu. Pasižiūrėjo vienas į kitą. Ir nutarė paleisti su kalinių rūmus. Jo, viskas. Jo, dabar ateina, jau tu žinai, tas rak, leitenantas, su prižiūrėtais, aš tu dirbu, reiškia, atsiekė, mašinų skirelį, kak dėla,
Kadžionis sako, nu, ką lagerį. Aha, dar tu biškį pasitrinę. Vse, kvatit, paėdėmte su mnoj. Paėmą man izoliatorį tiesiai. Izoliatorį ir dabar ten operas kartu dalyvauja prie kratos. Ir tas smulkiai krečia viską, supranti, ieško. Randa duonas, šventos agotos duonas. Na, per pasimatymą tokį buvo palimį. Jie žinoma, tai bjaurybės. Sako, jis klausia, kam šitą duoną? A, sako, čia pasimatymą buvo paliką, da, prisiminimai. Mes znam, sako, nei na, eto klėp bolica. Reiškia, sako, tebė nikto nepamožė. A, kde tebė vozim, klausia, sako, čumų dan neznali, kde jau vozit. Sako, kad jau sakarom stretica. Sako, būla bu neplogo, no atnimajate vazmožnosti. Tai sako, smatry, apet papadėjau švagant kurieščių, nu tai vėl kalėjimą, reiškia. Ir prijungė, buvo toks stukačius atvirus, ruselis. Veždavo jį ten į Maskvos, kad paliūdį. Ir prie manį jį prijungė. Ir nuvažiavo į Permės kalėjimą prieš 10 dienų. Makarenka, ne? Ne, ne Makarenka. Makarenka tai žydaus, kad ne Makarenka, bet jau... Tai dabar... Jis sako, kad man veža liudininkų į Maskvą. Jis man sako. Ir aš žinojau, kad jis tukačius, tai reiškia, nieko jis man nešiam sakysi, nes išpešni, nieko. Bet jis duoda man valgyti. Pasirodo vapliai. Matai, stukačiam duodavo, pamėsdavo, reiškia, kažkaip supranti. Aš gyvenime neragavęs. Miškį nebuvo, lagerį nebuvo tokių dalykų. Atirpsta širdis tiesiog. Toks skanumus, o tu dieve, supranti, mislinu, kad gero, tu stukačius, bet tugi gerą darbą darai, tai man dabar atgaivini biškui, tai ką nors ilgiau su tau pabūti. A jis sako, kad man tuo išveš, pas Maskvon važiuoja, sakė, man liudininkų veža. Nu ir išveža, vat jau nusakė, kad girdėjai, kai man išveža, kad radys pranešė, kad Kadžionį, reiškia, sudaroma nauja byla. Jo, iš ūsienį pranešė. Jo, girdėjau, buvo. Tai dabar dienas tai bėga 10 dienų. A, buvo gegužės mėna ir buvo jau į pabaigą gegužės. Tai vanduo koridoriui. Daugiausia prižiūrėtojas moteris. Man kažkaip gaila jūs, kai tas, nu, tai aš tik kalinys sėdžiu, bet už kągi jūs, tai prirūkytas, kai braida pabalastas, nu, koridorys, kai balą, tiesiog, kaip jie tokį betvarkį padaro, nežinau. Ir paskui pasivaikščiam, išvedo, tai tas, reiškia, gardus padarytas taip, kad nieko neužrašytum, tai paėmės šitą betoną, skėdinę ir krečią sukastų, nukreistą, tai tokis varveklis, tai nieko neparašysi. Reiškia, va, lygiai taip suprant, kaip bankukinis. Nu ir ateina paskutinė diena, jau supranti, žinau, kad pasilės, nieks nieko nedaro. Aš pabaladoju, ateina moteris, sakau, įklausia, ko nori, sakau, pabrytse. A, sivodinė ne banį dien. A, sakau, sivodinė jie dolžin atsvabadytse. A, srok, 25. Nu, a, jie, na, jūs slėpia, kad nebėra 20. O, sako, ta dienas yra, na, jie nezna, jie skažu karpus nuogų. Ir jim nuėję, langelį išdaras, ateina karpus, jis atneša, supranti. Atneša šitą, reiškia, pinukų. Jau supratau, kad paleis. Ir dabar išveda man, akratą, jį titva yra, sako, ką jūs, reiškia, ar jūs iš proto išėjot? Atvežant kratę, atvežys kratę, išleidžiant kratę, dargoj, na, aš taką jis lūrimą, sako. Nu, ir iš kratę, ir buhalterinį užmokėjo pinigus, 200 buvo kiek su rublių. Sumokėjo visus, išdavė pažymėjimą, kad aš tinkuotojų baigys, reiškia, kursus. Nebuvau nei kursų, nieko, bet jie reikalauja, kad reikia, nu, tai aš, kada jau buvo egzaminai, tai aš nuvejau, jie klausė, tai aš sakau, nepanimaju. Tai aš saviškai, tai jie galvoja, kad aš nemoku tik ruškį, bet aš kursus tos moku. Tai labai, reiškia, išrašė, kad aš žmogu kursus baigiu. Švartur. Nu ir kagabistus jau.
išlydė kagabistus ir man varnelė tokia nedidelė, yra didelės tokia, čia nedidelė, juoda tokia, jis man sako, sadytis boks. Ne, sako, ja, boks už jas sėsti nebūtų. Sako, minėjai, sako, čia eiti. A, tai jis man dadė, iš viso galano, tada ja. Jis į boksą. Sako, sadytis vos lyvadytelė. Ir aš atsidau ir nuvežamas į stotį, į permę stotį. Dabar tas kagabistas paduoda ranką man, atsveikina, iš šeslyvo. Обязательно купите сегодняшний газет. Ir palinkė, reiškia, tos laimingas keranus ir pasakė, kad kada prieisi prie kasos biletą, jeigu pasakės, reiškia, kasininkė, kad ir, skaži na imenę Volkova, visada būdė. Jie jau palieka vilką biletą tą. Bet man nereikėjo sakyti, reiškia, buvo biletų, reiškia, tai aš tą biletą nusipirkau. Ir tuo prisistato skaitos. Policija. Milicija. Dokument. Parodau spraukį, pasižiūriu, nu, tai viskas tvarkoja. Nu, ja, atiduoda vėl. A ten mat statyta, reiškia, kita pora vėl dokument. Trečia pora. Paskui visi pažįsta šito, skaitas, kad turi spraukėtą. Kareiviai paskui pasišaukė, kareiviai jie būdė ir viskait. Jie mato. Jie taip jau žmoniškai sako, nu, srūvyti, kad eto biručku, nu, reiškia, šitą užrašą, nusiplėškite. Sako, jūs nedavažiuosite iki namų, jums kiekvienoj kryškelį jums klaus dokumentą. A, sako, ja, spraukų našėjų paviešu. Sako, nu, dėla vaša. A, ir atvažiavo tas jau traukinys, į kurias, kad įsėdau ir važiuoju. Ir atvažiavom į Belarusų stotį, nu, tai reikėjo dar taksi važiuoti. Belarus stati šneka lietuviškai, vienas jūrininkas su uniforma, a man taip širdis, kad tas gera lietuvi čia ir aš prie jų prisiblatau. Oi, sakau, kaip malonu čia lietuvi, o jie matogi, kad aš vagės, žolikus, čia viskas iš kareimo gali ištrūpyti, jie tik vienas čia su koskis čia. Aš matau, kad tai aš greitai suprantu ir aš nuo jų talin ir o, prisistato milicininkus. Dokument. Rodo dokumentus. Kto vas takom vidi vypustil, sako, KGB? KGB gatava. A, ir palieka. Kita pora vė, kita pora jau grašta. Pozoriš naš stalicą, sako. Sako, ja nebūtų sapratuliasi, dajte kastium būtų peredivasi. Sruvyči čas, biručku, prikyba. Bet jau piktai, tai aš iš pradžių ne. Paskui matau, kad vis tiek, supranti, tai aš nuplėšiu ir kešėjimu. Ir paleidę. Paskui biletą užsikampastiruoti, reiškia, jau eilėj stoju. Atbėga dar vienas milicininkas. Paidėjomte. Sakau, kuda? Paidėjomte samnoj. Sakau, ja areštovan? Net, vy nearestovan. Sakau, ja nepaidu. Net, vy paidėjote. Panimajate, podpolkovnik prikazal mene vas privesti. Он хочет с вами побеседовать. А, ну раз подполковник. А пождите, я буду закомпостировать билет, и речка на тис палауке, и нуведа и геляшинкеля стот. А там разбудитесь. Мандагей, сака, у вас документы есть какие-нибудь? Саку, есть. Подводы справки. А на ю было слепимо, как 25 лет не вера. Пац на сава, жмадю слепдава. И жюри, паскайте, ар сака, гарси. Ничего себе. 25 лет. От звонка до звонка. А за что же вас так сурово карал? А я вам сказал, лес промхоз. Шел, пожег его. Речка, падали. Я ж продел йогс и стали с брата. Ирис Монклауся, вы знаете фамилию этого КГБ работника, который вас выпустил? Саху знаю. Pasakiau, jis toj telefonu, pašnekėjo, paskui sako, vas peredivati nikto nebūdit. Spokojna ježdžiajte doma. Ja sako, vy atkudo mene zabrali, tuda jį atvedyti. Na, tai sako, net, net, my padzvonili krugom, aby vas vse znaet, vas nikto trogat nebūt. Ne, sako, tolka tuda, nu, ladna, tai atvedyte jau, skaitas, da, palidovu, milicija vienu, da, i ta.
stoti ir paskui, reiškia, kaip tik į traukinį, dar prieš traukinį atėjimą, į traukinį papuoliau, eina, reiškia, konduktorius. Staryk, sako, ne, nestaryk, mužyk, matras vzela, dengi neplotiš. Aš sakau, ja davno neiezdėjau, nezdaju porėdką, dengi tu minė iezdė. Aš jau pajūta, kad čia ležu, jis ne taip verčia rusiškai. Jis grįždamas sako, u ne ruski? Ne, sako, aš lietuvis. Sako, aš lietuvis. Tai kur tu taip ilgai buvai? Aš paduodu jam šitas praukės, pažiūriu, jis sako, božu, moitina, moteris važiuoja, kur buvo. 25 let šalavėk atsidėl. Ir greitai, supranti, moteris vieną alaus, kitą, supranti, maistą siūlą, kišą, supranti. Ir jis greitai nubėgo, pasakė šitam jūrininką, tas jūrininks važiuoja, tuo pačiu ešalonu. Ateina jūrininkas šitas, tas kursukės namai. Sako, klausyk. Gal tau vieni reikia kur nors. Sako, tu man pasakyk, aš tau visur lydėsiu, visur vežiosiu. Sako, vot kaip tik labai gerai. Man kurkėtas jūrininkas, reiškia, visur vežioja. Aš gyvenį skugin, iš miškas, kad apie vyvinį, tik ko tik kalbai. Va, taip, reiškia, su nuotykis ir parvažiavau. Jau, parvažiavau. Ir aš visą laiką jutau, kad akmuotai yra ant širdies, kažkas netaip bus, reiškia. Tai dabar jauti žmoną klausia pas su stalo viršininkas, kas žina, ar priregistruos mano vyrus. Sako, priregistruos, reiškia, čia jokių kalbų. Ir dabar ateinam apylinkį prisiregistruoti. Apylinkį sako, aš šitie... ar talonais pavadina, ar kaip, da, kokių tai dokumentų dar reikėtų, kad... Kur šitie yra? Be šito mes negalime registruoti. Ir neregistruoja. Ir dabar kriminalinis paieškos inspektorius sako, greitai įsidarbink. Mes, matai, iš ten sugrįžusius turim ypatingą dėmesį juos kreipti. Tai sakau, viršininkė, bet sakau, jūsgi žinot, kad pokarį kas dės, žmogus nežinojas, kaip kur dingt. Sako, žinau, pas mano tėvokus atėjo banditai, apiplėšė, sumušė ir sako, aš už tai ir miliciną atėjau. A, pamačiau, kad kalba su juo jau trumpa. Nu ir liepė įsidarbinti, aš bažnyčiai ir įsidarbinu. Klebon, žmona buvo karystė, a klebonas buvo įstremtiniais, reiškia, tai bendra kalba. Tai klebonas sako, gal tu važiuot kur nori, vaikai papiriuks tos. Bet man ir mokėdavo bažnyčias komitets, 10 litų. Ant popierio rašydavo 20. Rublių. Ant popierio 20. Bet čia keistų nusišaukė, tai kur tu dirbi bažnyčia, kiek pinigų? Sako, 20. Nu ką, tu išposinį? A ką, jis sako, ne išposinį? Čiagi kelis kart, keturis kart brangiau moka. Lagerį už 5 rublius pagyvino, o čia 20 duoni. Neturiu ko sakyti. Jo, ir va, tuoj prisistato kagabistas. O tu edris, aš bažnyčiai tvarkausi, nu, bet tu sirakinis, taip gal paveikslas, kas buvo, žmonių nepažįstu. Nu, labai ramau sirakinį. A, pabaladuoju, atidarau, aš būsiu iš saugumo komitete. A, tai sakau, a, tai kokį čia reikalą. Nu, aš noriu su jumis pakalbėti. A, tai sakau, a, kur čia mes dabar kalbėsim? Tai sako, bažnyčiai. O ne, sako, bažnyčiai. A, kodėl? O kodėl? Ne, sakau, bažnyčiai negali būti jokios kalbos. Bažnyčiai nekalbėsim. Nu, bet tai sako, aš buvau pas jūsų žmoną, jį pasakė, kad jūs bažnyčiai, aš čia atvažiavau. O tai sako, gerai, jūs važiuokit pas žmoną, aš sugrįšiu tuoj. Dabar nuvažiuoju. Biškiai apstvarkis, a jūs jau laukite. Deinu, tai dabar jis pasidairė. Sako, jeigu būtų reikalas, ar jūs turėtumėt kam nors palikti šitą butelį. Žmona sako, kad jūs vėl kalbate apie tokius dalykus, kad reiks palikti mum butelį šitus. Sako, jeigu jūs taip terrorizuotis, va ir sako, kad aš nueisiu į Šilalę ir pasidarysiu taip kaip Kalanta Kaunį. Tai ne, ponė, nu tai ką čia suprantu. Ar ponė nepasakysi, kaip sakė. Bet reiškia, jis paneigė. Ir dabar, sako, va dabar pats esi atradimus. 25 metus iškalėjais. Čia, sako, eina katalikų bažnyčios kronika. Sako, gal jūs ir turit, gal jūs jau skaitot, skaitykit, tik neplatinkit. O dabar, sako, va, prie žmonaus pasakykit, kaip jūs galvojat toliau gyventi. Sako, prie žmonaus, aš jums galiu štai ką pasakyti. Agi jūs palikit mūsų ramybį ir duokit, reiškia, ramiai pabaig gyvenimą. Daugiau nieko negali pasakyti.
Ir jie tuoj man tai įmantavo, tik tam pačiam name gyvena, reiškia, kita šeima. Įmantavo tą pasiklausimą aparatūrą, tai žinodavau. Tai man stribų varydavau, reiškia, visokias dainas, tai, reiškia, bet jau praeitis šiandien. Žinau, kad jeigu jie klausosi, reiškia, bet va, kas liečia jau dabar, tai jiegi nori dabar, gal turi ryšį su kuo supranti viską. Ir vat prasidėjo. Kažin ar aš ne antrą kartą šitą pasakoju, jums tai aš žinau pasakoju, bet čia gal nerašė šitų dalykų. Nerašė. Ne. Ne. Ir dabar supranti, pristojas, kad kaip piktas pinigus, tas saugumėtis, atvažiuoja ir slėpia rašyti. Rašyk, kad civilinė, rašyk, nesulaukia atsakymą, vėl rašyk, supranti. Paskui jis man sako, žinot ką, o nuvažiuok į Belarusiją, prisiregistruok. Tenai, ja, tai biškį pabūsi ir vėl, paskui įsiregistruosi ir sugrįši, tai va, vykdamas pamatys, kad darai tokį reveransą, kaip ir nuolankumą jiems, ir reiškia, bus kits atsižvelgimus. Tai aš žinau, kad jau gerą nelenkia, bet galvoju, a ko jis nori, reikia važiuoti. A buvo žmonos pusbralis, tai gyvena Belarusijoje. Ir mes nuvažiuojam, supranti, į tą rajoną prisiregistruoti. A tas kriminalinis paieškos inspektorius sako, jūs, reiškia, ką jūs čia dabar galvojate. Jūs, tai jūs pažiūrėkit, jūsų nuolatinė vieta paskirta Lietuvoje, nurodyta konkrečiai kur. Tu ko, jūs čia negyvenate, ten negyvenate, tai jūs atvažiavo čia ieškot. Sako, jeigu jūs būtumėt pas mus, mesgi jokį pretendinį jums neturėtume. Sako, man labai malonu būti Lietuvoje, ten mano šeima, bet sako, saugumus persekio ir deda baudas ir neleidžiu. Nieko panašaus, sako, jiem nesinori, kad būtų, bet sako, nieko jie nepadarys. A jiem atnusintė pažiūrėti, kad kur tu nevažiuosi, niekur tu neregistruosi. Ir dabar turi dirbti jiem. Ir jiem pamatė, kad neišėjo tuo ministro tarybos nutarimu, brat. Palikti Lietuvos teritoriją. Ir aš tada, reiškia, ką dabar daryti, reiškia, kitas, tai pasu stalo viršininkė atvažiavo su ministrininku, verkdama įėjo į kambarį ir sako, kas jūs per žmogus, 25 metus dirbu. Nu, nebuvo tokio užsisėdimo ant žmogaus, o dabar, reiškia, šitaip. Jūs važiuokit tik į Vilnių, tai gal priprašyta jį jau man į tą kryptimą. Ir aš prisimenu, kad saugumėtis. Man lageriai sakė, kad atbūsi bausmę, apsikapinti savo malyną ir gyvenk, jeigu nepadarysi kaip simuts, taip. Na, tai aš dabar 500 kešėnin, giminę sudėjo, nuvažiuoju, tuoj brat prie langelį tenai ir ko nori, pas majoro trakimą, majoros trakimas, moment prisistatė. O, kad Jonas, prašom užeiti, kokias bėdas atvarė. O sakau, tai tokias ir bėdas. Sakau, ir jūs turbūt nepamiršote, ir aš prisimenu lagerį, jūs sakėt, kad sugrįši, apsikabink savo malviną ir gyvenk, jeigu nepadarysi kaip simuti. Sakau, nieko nepadariau. O, reiškia, ministro tarybos nutarimus iki 17 palikti Lietuvos teritoriją. Sakau, aiškus, kitas mes šitą nutarimą neįvykdėm, neturi nei noro, nei pinigų. Tai veltai, supranti, būsim išgabenti. Bet sakau, prisimenu jūsų žodžius, tai dabar atvažiavau, ar jūs galit padėti? Sako, galiu. O, tai sakau, labai malonu, aš čia kešėdin rankų. Piniginį sutraukė. A ką jūs čia darat? O, tai sakau, atsiprašau, gal aš neišgirdau, nesupratau. Ar sakau, jūs sakėte, kad jūs galit mane prireikti? Sako, sakiau. Čia be abejonė. O, tai sakau, aš keulė tai nebūsiu. Sakau, čia jūsų gal dar ir ne vieną reikalus, nors pietum. Padėk šitą šiandien tame reikalus. Sako, me reikalus. Sako, mes jūs mums, sakau, kad jūs gynėjimat. Jei prisimėtų durmių, sako, ne tame reikalas, čia yra konkrečius katalikų bažnyčios kronika. Mes rankų sudėjai nesėdim, bet mums paramos reikia iš šalies. Tai va, jeigu sutinki, viskas. Sakau, apie tai nenori ne girdėti, ne klausyti. Viskas, kad Jonė, sako, mes vienas kitą labai puikiai suprantam. Iš vieną sakinę, važiuokit namo, o aš paskambinsiu, kad jūsų deterorizuotų. Aš parvažiuoju, kunigus sako, o blogi reikalai. Jis iššūka vykdamas ir sako, kaip tu tokį nusikaltelį priėmė, į bažnyčią dirbti. Tai kunigus sako, palaukit, taigi jis nenusikaltelis, jis bausmė atbūvis, paleisti žmogus. Ai, sako, dėl mūsų 100 metų, bet mus spaudžia Vilnius. Ir pradėjo jie
Persakė tada, reiškia, paleido kalbas, kad aš kunigą nunuodijau, a kunigas buvo kaip tik numyris, paleido kalbas, kad mes dirbom su kunigu ūsienį, konkrečiai Vatikanai teikdavom žinias, ir mes buvom išiprotyti, kad Džionis kunigų nunuodija, a pat pabėgas lapstytis, tegu jos balą. Šitą dar suprant, nesitikėjau, galvoju, tai čia jie viską privarys. Ir dabar šaukia, reiškia, pasų stalą viršininkę ir saka, matai, pasirodo, dabar sužinojau, koks tai reikalas jums. Ar negali 2 valandom palikti spraukę šitą, nu, dokumentą palydimą iš lagerį. Sakau, aš jūsų nepažįstu. Pirmą kartą matau, nieko aš apie jūs nežinau blogo, bet sakau, jeigu aš jums paliksiu šitą spraukę ir atėjus po 2 valandų išgirsi, kad o, kažkur tai dinga, atsisakau, kaip aš įrodysiu, kad aš į Lietuvą paleistus. Dabar, sakau, šitą turiu dokumentą ir tai sako, kad tu neteisėtai atvažiavai, tau nepriklauso Lietuvoje. Saka, bendrai tai taip, o pasą, saka, tai gali palikti, pasą, sakau, gali. Pasirodo ką? Jie, reiškia, atsintė dokumentus iš Maskvos man, tą iškvietimą, nu, nalatiniam gyvenimui. Tai jie bangą uždėjo ant šitų dokumentų. Bangą, tai aš nemoku paaiškinti, reiškia, kokiu tai būdu. Jie turi prietaisą tokį ir prietaisus duoda signalus, kur yra šita banga. Tai vat, ir jie norėjo ant spraukės mano, žino, kad aš galiu dingti. Tai reiškia, tai spraukės nesutikau, tai pasą uždėjo bangą tą. Ždėpas, susitikau su kunigu Zdebskiu, supranti, ir kunigu Zdebskiu sako, parodyk pasą, parodžiu, nu, tai viskas, sako, banga uždėta. Jam dėdavo, tai jis, reiškia, na savo pajamą perdėmė detalį ir kitos mašinės, tik kitus sekdavo, klaidim. Tai va dabar duoda paraginimu, kad atvykti į administracinį teismą. A, jau paraginimus, nebekvietimus, tai aš jam pasakiau su viena kitu, Ališauskus toks saugumėti. Sakau, jeigu jūs man taip terrorizuosit, reiškia, tai jūs pats neregistruojat, dedat baudas, kad aš gyvenu neregistruotų pasu, iš darbą išmetat, sakat, kad aš veltidis, nu, tai sakau, aš išeisiu, ne, taip, tai iš nuoskaudas tokios, nežinau, už kur tie atsirado tokie žodžiai. Savo šiais pėščius į Maskvą teisybės ieškat ir jūs man ilgai nerasim. Taip ir padariau. Iš pradžio pasislėpiau. Pasislėpiau, a paskui matau, kad blagai jie, kur jie pradėjo jūs ir ieškada, a tai kiek reikia važiuoti į Maskvą. Kaip sakiau, nu važiuoju. Maskvoje prie ministerijos, reiškia, stoju ministrininkus, sakiau, kad man reikia, reiškia, į ministeriją patekti. Žino, kad pavieni žmonės, tai jis davė, reiškia, adresų atplėšė, filialus yra jų. Ir tada jau priėmimo tos dienas, valandos, ir parašym pareiškimus, kai tas, ko mums reikia, ir jis iššūkė papulkininkas Katušovą turi, ir dokumentus tos, tai. A, ir saka, paskambina į Vilnių, tai pas man kabinė tik Džionis sėdė, sako, a kodėl jūs su juo šitai peldėtės, a tai jie bija Maskvos, oi bija, ką tai aiškina, nesigirdi, bet saka, jis 5 metus ten jau gyveno, pas jį anukų jau yra, ir vat daitė takovo, pagal tėvavardį kažkokiu, ir jie neranda, tai jis paprašė, kad jūs išeikit, pabūkit, aš saka, susiriši ir pakvies, išėjo ir pakvietė. Susirišo, paskui pakvietė ir sako, žinot ką, o ten yra kita respublika, mes, nu, paprasčiausiai mes negalim maišytis, o jie, ten sako, jūs gali priregistruoti, gali neregistruoti. Jeigu nerašėt, parašykit ministro tarybai, o dabar jūs pasakykit, kur jūs norėtumėt apsigyventi, gal giminių turit, kur ar Belarusijoje, ar Latvijoje, ar Kaliningrado srityje. Pasakiau, Kaliningrado sitį ir išrašė tokį dokumentą. Antspaudą uždėjo paskui. O gal tai su antspaudu jau buvo, reiškia, tos blankės, aš šitą nežinau, bet tikrai yra štampas toks. Kad Džionį prašant priregistruoti, aprūpinti, reiškia, gyvenamojo plotų ir aprūpinti darbų Kaliningrado sritį. Ir aš pratnuvažiau, a ten, a ne artin. Kaip piktus pinigus. Pasižiūri, sako, ateik už valandas ar iš 2, ateinu, sako, ne, ne, važiuok, iš kur atvažiavęs, mums tokių tai nereikia, nu, tai viskas. Žinau, saugumą, reiškia, palaiminimą, tokie dalykai dedas, nu, tai jaučiu, kad supranti, padėtis yra
nekokį. Ir paskui ten Savietski pasakė vienas milicininkas. Neįlinsi, tai ar viršininkas. Sako, jum yra vienintelis kelias važiuoti tik Kaliningradą pas generolus Ščerbakovą. Tai reikia važiuoti, kitą kelią gynėjo. A, pas Ščerbakovą, nu, tai dabar nuvažiuoji į tą ministeriją, supranti, toj prie langelę, tas į priimamasis, tas reiškia, ko tu atvažiavai. Sako, aš noriu pas generolus Ščerbakovą. Ničia vasibė, sako. Tai aš dokumentus paduodu, pažiūrėjau, sako, da, ta diela tu seriozna. Ir toj pašaukė, atmenu kažkokį tai, bet jau papulkininkė irgi pašaukė. Tas atėjo, reiškia, pasiėmė mane ir skait, svedžiuoja, tu čia pasidėk, tu čia pasidėk, tu čia pasidėk. Galų gale, nu tai tai buvo, mat atmenu, atbėga, reiškia, kažkaip pribėgis. Vai kokoj bandy būli? Sakau, ja bandy nebūtų. Aružė vas buvo, aružė buvo. A kakaja, pulimet? Sakau, pamojimu, neimėjai značenį. Vapšė tai da. Rankų numoja ir dar čia pasėdėka. Ir paskui įveda į tokį kambarį. O, stalas didžiulis toks, kaip kiaušinis apvalus. Prisėdė ir karininkų, ir civilių visokie. A, ko jūs galėjot klausyti? Nu, rusų kalba, bet rusų kalba man nežuvis, nesilaužė taip gerai. Tai. Sakau, darėjau prisiregistruoti, reiškia, Kaliningrado skaitos srity. Nu, tai dabar... Vienas klausė, jūs Lietuvoje buvot? Sakau, buvau. A jūs matėt, koks ten gyvenimas? Sakau, mačiau. A jūs ko norėjot? Jūs norėjot tarybų valdžios nuversti? Taigi ant tarybų valdžios šnipždėk tik taip po adėjalu. Na, paskui sako, nu, Savietski tai jau nelizė. Savietski negalima manę. A vat nemun, nemun, reiškia, možna, sakau, nu, ar vat nebūdėt. Akit sako, jis tik tai ir vokdavo. Tačiau jis visiek suprant, nu tai ką, aš kaip pelė pašluotų, nu tai savo teisybės nerodys, aš tyliu ir viskas. Paskui tyčiojas, paskui nusibodo jam, nu, ladna, kvatės. Ir tas pats, reiškia, karininkas man paėmė, suprant, ir aš tėlį turiu ranką, sako, paėdėm, įsiveda. Sako, visio, ne, eto tolko načalą. Na ir poslėbėt petą jėdėl, sako. Znaite, što tako petą jėdėl? Sako, nezinau, būtite znaite. Tai petąją dėlą tenai rašo jo iš Krasnoznamenskį rajoną, kirpičinį zavodą. Ir tas rajonas, toks baisis pavadinimas Krasnoznamenskį, tai kaip paširdį, reiškia. Ir paskui jis primena, kad čia nebūtina tenai, jeigu nepatiks, tai tada tik per mane atvažiuosiu vėl į Kaliningradą, ieškosim kitos vietos. Na ir va taip, reiškia, atidaro kelis ir dabar atvažiuojam čia. Bet čia tokia liūdna pasaka ir labai jauka, tai ten, matai, niekas nežina. Dabar 25 metai Lietuvoje nelaika, tai dabar niekas nenori ten man priimti. Pasklydė kalbas, kad jis per naktį gali visą kaimelį sudėginti, kur tu jį pagausi paskaičiai. Čia koks baisus žmogus. Reiškia, 25 atsidėjus, Lietuvoje nelaika, tai kas čia per žmogus? Nu ir vis tik tu supranti, nebuvo, direktorius nebuvo, jo pavaduotojas, aš padavau dokumentus, jis sako, iš Lietuvos ir jūs čia ieška darbą. Tai sakau, ieškau, man neieškačiau, bet Lietuvoje man neleidžia gyventi. Tai jis kitiem dar aiškina, sako, ja taki kliniai znaju, ja ik nebajus. Reiškia. Jis sako, gerai, ot nuo tokios dienos, reiškia, ateisi ir dirbsi čia. Pas mus. Tai gerai, tai dabar, reiškia, aš jau ramus, supranti, ir man daleido, kad bulvius nusikast Lietuvoje, reiškia, viską. Ir atvažiuoju, supranti, aš jau dabar reikia daiktai atsivežti, reiškia. A, atvažiuoju pa šitą yra jau grįžis direktoris tas. Ir direktoris praeidamus, aš nežinau, kad direktoris, aš jį pirmą kartą matau, toks aukštus vyrus, reiškia, bet praeidamus, reiškia, kažkurių tai žmonių paklausė, tot, patvirtina ir jie man sako, zakadį. Aš išeinu, jis man sako, znaite što, a nam rabočių nenada. Tai viskas. Nenada, tai viskas. Dabar matau, reiškia, koks šleipus vyksta, nu tai ką dabar daryti. A mum davė tokį kambariukų, tenai davė, ne valdžia davė, bet lietuviai.
Jie tai pristoja prie mūsų, o jūs iš Lietuvos, tai gerai, jis sako, mano berniokus gavo tokį kambarį, bet jis ten negyvens, tai jūs galite eitinant tam kambarį, gyvenkite, ruoškite, stovėjimo ten baisus, supranti, baisus, kad ne kambarys, tik gyvuliai negali būti kaip tvartus, bet ką dabar daryti? Ten, reiškia, supranti, viskas daryta, kas papuola, sienos nuklyjotos, langai išpiškinti. Tai pradarėm, tai žmonės sako, tai ką jie nuk darom, ar einam, kad ten ir smarvė toj verčia tiesiog. Nu ką dabar daryti, reiškia, tai reikia eiti. Tai dabar tokia lietuvaitė tenai, jie labai rūpinas jau geri latvius pavardė, latvienė, bet jie lietuviai, tai pavardė tokia. Sako, Jonui, reiškia, reikia darbininką, lės pramkozį. Sako, tu pabandyk nuveikti, ten jaunas viršinėkėlis ir aš leinu. Leinu, įeinu, tai prirakyta pasvesti viską. Здравствуйте, здравствуйте, sako, načelnika, jak atėjau, vidai. A sėdi iš krašto toks pacanas, sako, ja, aš neprigirdžiu gerai, ne, sako, minė načelnika, ja, sako. Nu, tai sako, važdi petį minutką. Nu, ir jie pabaigė, nu, tai aš dabar sakau, žiūrėjau, ko norėjo. Sakau, aš norėjau gal įsidarbinti pas jūs, ką jūs galite daryti? Sakau, gal langus duris daryti. Nam tako šalavėko, oči nada. Tai aš matau, kad labai gerai, į geras rankas papuoliu, tai sakau, viršininkė, bet aš noriu dar, daiktai dar Lietuvoje reikia, kol atsivešiu viską, aš nenoriu, skaisi iš kartos, kad čia įsidarbinti šitos dienos. Sako, gerai, bet sako, jis kurį rytą ateikit, reiškia, niek, sako, čia pas mus nežina, nemoka, sako, yra, reikia, durim išmerą, langam paimti, reiškia, tu man padėk, reiškia. Nu ir gerai, aš taip padarau, supranti, išmeras paimam, sako, padarys, reiškia, Krasnoznamenskį, paskui jau, kai ateisit, dirbsiu. Ir dabar susirando lietuvių vairuotojai, reiškia, jau viskas, jau važiuosim daiktų atsivežti. Ir dabar laukia, reikia mašiną, jis kelialapį tu turi, bet reikia pačią mašiną išrašyti dar. Nu, pas jūs tokia tvarka. Ja, šitas viršininkas tai gali išrašyti, aš jau laukiu, jis atvažiuoja, pavakarys priemonu tokį. Aš jam aiškinu, kad sakau, gerai susiradau vairuotojai, dabar atsivešim daiktus, ir sakau, reikia tik tai mašiną išrašyti. Saka, di kantorų. Ir aš užėjau. Jis man saka, znaite što? Ničiavo nevaidė. Nieko savo naujieną. Saka, na mene jės ne tolko načelstvo, nu jės čio. Saka, ja vas magu prinimati tolko tada, jėsli vy s načelnika міністрі будьте принести приказ, што я должна вас принимати. Только не путайте меня там нигде. А сейчас Краснознаменск начальнику милиции. Но неко стал, шпост. А ты виска сперширды. Потом, как чеги гала не бебус, ну ты дабар ка, рекейт? Ну ты дабар, да, и на речке пасёс 5 минут, и подожди, обожди. Палауки, и ейну. Дабар, кунарет, аж сакоу. Dabar kaip čia pradėti, kad ir to viršininką neįpinti ir pasakyti, kad čia nebeišėna. Sakau, aš norėjau įsidarbinti lės pramkozį ten. A, viršininkas, sakau, jaunas žmogus, aš sugrįžęs iš tokių tolybių, jis, nematyti, nekursi dėl, nesarantuoja, noriu, kad būtų milicijos nukreipimus, reiškia, kad aš čia dirbšiu. Sako, ką, kuo zvart, sakau, Jonas. Jonas, što vy šutite? Šutite? А где же вы видали, чтобы милиция вам работала? Буду сыскать. Вы свободный человек, так как и я. Страна широка. Езжайте где угодно. Ну и вискас. А поскамбе дальше прадеса, правильно, там вершинекели, прямане. То и шкарты рацелепят. Вам рабочий надо? Гирдец, как сака, не надо. Jis sako, aš jau sakau, aš galiu dirbti ir miške, nesvarbu, ne, kur reikia, nu matau, kad padėtis be šitės. Jis sako, kad nu, tai jis, reiškia, dirbs ir miške, sutinka visur. Nenada ir viskas, nu tai sutarta.
Paskui sako, uchadį, matai, girdis, kai išneka. Mane žyta, nu tai aš išėjau ir laukim. Girdžiu, kad jis gyrė mane. Он хороший человек, он жбунтовас хорошо работает. Вы принимаете его? Супрамто, качал вискас. Давар саха заходите. Вы слыхали? Я хотел уговаривать его, а он, мы никакую. Не надо и все. Ну и вискас. Иргалы вандени. Дежмона саха рекен. Ну драскит место. Топец и сишмышем вискас. Ждажем, скажем, то соколес, то сочи. Tai sakau, mes dirbam, klijavom, dabar dar dirbsi, draskysi, taigi nuo to nieks nepasikeis. Ir paskui, Lietuvaitė tokia latvienė labai rūpinas ir sako, Jonai skaitas, graitai yra vieta, atsirado, reiškia, katilinė, reikia pečkurę. Aš biškutį esu dirbis, reiškia, pečkurių. Dabar aš nubėgau, o ten toks lietuvis komunistas, bet reiškia, jis kaip žmogus tai buvo geras, su darbininkas, reiškia, Jozus Bosas pavardė. A, sako, Jozus, jums darbininko reikia? Sako, jo, sako, ar esat dirbėjo čia katilinį šiai, prie katilų? Aš užmiršau, matai, greitui, sako, kad nesu dirbęs. Paskui prisiminiau, kad esu, bet man nebepatogu atitaisyti, sako, savanturistas, užmiršau, kad dirba. Tai sako, čia nelabai svarbu. A, keletas, nu, pabūsiu prie kitą ir išmoksiu. Sako, rašyk pareiškimu ir skaiti, kad tu čia dirbėjau. Nu, tai gerai, ačiū. Dabar aš namo sulenks mažinę ir malkas baigęs. Tai dabar lies prankojus tas malkas viršininkėlis, reikia pasikat išrašyti. Nu, jau ir sako, malku nori išrašyti. A, su devolstvėm, sako. Kiek, reiškia, išrašo viską ir jis dar klausia, nu, vy neustrolis, kde nebūt na robotu? Sakau, pačti. A, kde? A, sakau, nu, kačiagaram, kirpičnom zavodim. Jis man saka, direktor podpisal, man tik parširinu. Op. Sakau, direktora nebuvo, Kaliningrade, nu, Ten rytojus nuveina, brat, pas bosą šitą dirbti. Sako, kad jau mums darbininkų nereikia. Nu, matau, skaitas, kas dedas. Dabar aš pas direktorį. Direktorius sako, aš už jūs nešu atsakomybę. O ten spaudimus, katilai. Sako, jūs suprantat? Nu tai ir aš išėjau, nepriegu. Tik išėjus paskui galvojate vis tiek, reikia koks pabaiga tai ras. Ir aš vėl pas jį, sakau, viršininkai, aš žinau, kad jūs turi trupesčių be manų, bet sakau, jeigu aš nuvažiuosiu, vis tiek reiks nuvažiuoti medicininę komisiją ir komisijas konstatuos, reiškia, parašys, kad aš užterštuose patalpose pagal sveikatos būklę negaliu dirbti, ar jūs man duosit kur nors kitur darbą? Jis pagalvoja, sako, da. Dadim. Ir aš tada pas šitą kadrų viršininkę. Tai sako, kur aš jis? Sako, rašyk, nors peklų, nesvarbu man. Tai tunelis čia, va, ten tai daugiau kaip pekla. Ir važiuoju, suprantate, jau Krasnoznamenskan, ten komisijai skaitas. Kai jie pasižiūri, godin ir godin, aš dar bandau skustis, godin ir godin. Reikia dabar į nrengę, nes aš nežinojau, pasirodo, čia matai buvo foto darydavo. Nu, tai dabar aš, jis sako, stanovys ir įdį. Tai dabar neveina pas daktarą įvairiausiai. Ne, jis sako, narengė nebyl. Sako, buvo, ai, kak. Sako, jie nenudavės, kazal stanovys, jis kazal įdį. Tai jis sako, nu, tai foto. Reiškia, kol nėra rengena išvadom, aš negaliu jokias, reiškia, rašyti, reiškia, rezoliucijas. Nu, tai aš atvažiuoju kitą dieną, reiškia, ir rentgenologus sako, jūs įskaitai esat? Sako, ne. A jums, tai sako, reikia būti įskaitai, pas jūsgi skaitas dėmė plaučias. O, tai čia jau gerai. Su tais dokumentais pas daktarą toj. Gerai, kad dėmė yra. Daktaras dabar žiūri, sako, ja, din bajus. Reiškia, reikia komisijas atsidėti. Sako, tai komisija, tai
наверное, надо создать. А с такого последнего автобуса уезжает, а где я буду ночевать? Из Гиарсмати, украинец, из Поголовья. Ну как писать так? Саку, пишите так, как там написано. Ир параше венс. На загрязненном воздухе работа против показана. Ир аж тогда пас директор, с директор из перскайте. На загрязненном воздухе работа против показана. Правильно я прочитал? Саку, правильно. Все, будете у меня работать. А еще что, джаукс порадовать, сутрупенцы бильярды с речка. Директор из посибающего, саку, директор, может быть, надо поставить на ноги его. О, а вы можете, сможете? Саку, да. Ну, ты очень хорошо. Саку, только после работы. Подар, подарвель крижа, это ж подарил, то бильярды, речка, это с речка. Лаздастас, виска, ты субега, и директор, и... Главный инженер, тот, кто не приемет, и мейстер, значит, и время, как лучше, как новый. Лучше, как новый. И после того, Латвия услышала, как директор сказал, хороший человек. И действительно, речка, никуда не был, никогда, ну, это было, как я посипрешено. Рейдовал плакат из кабинета, речка, антирелигийный. Ну, это прешвен, сколько сказал, вот это я не буду. А почему? Сказал, ну, я верю, человек, как же я против себя не могу? Ну, ладно, то не будет другой. Речка. И после, дырбк, речка. Че? А ты на материале, каденец, ребенок скончил, а мальчик, это, гробчиков, мощно сделал, сахо, а вы директора просил? Согласовано? Сахо, да. Сахо, гера, я ж подарю график, это, святый. Как пройти, а те сколько вам заплатить? Сахо, что вы шутите? Мне же платят. А, ну ты помиловал бы, супранте, аж виска дикайте, ем, супранте. Дабар ateina pats директорис. Бет ю буа китс. Китс, тас ишея и по аукшнену Канград, а сальсовет пирменнику бувусю постаде. Ateina, каченец гроб надо сделать. А, помер ветеран войны. Саку, я не могу.